Džiaugiuosi, džiaugiamės iškovoję pirmąją pergalę. Pirmos rungtynės visada yra skirtingos. Pirmoji rungtynių pusė liktai įsivėlėme tokias taškų lenktynės. Gana prastai gynėmės, varžovai daug turėjo antrų šansų. Gana nesusiginėjom situacijų viens prieš vieną. O taip kaip sužaidėm antrą pusę, norėčiau, kad žaistumėm visą sezoną. Pradėjom nuo gynybos. Pavyko nutraukinėti varžovo atakas ir tada susitvarkė ir puolimas. Taip kad pergalė yra pergalė, džiaugiuosi, kad gerai įsijungė ir jaunimas ir maždaug pavyko racionaliai išdėstyti laiką. Tikiuosi tokiu dideliu tempu ir tokia gynyba žaisti visą sezoną. Ir kaip pakomentuotumėte tai, kad tarp penkių rezultatyviausių žaidėjų keturi naujokai? Na, net neatkreipiu dėmesio, bet turbūt naujokai. Norėjau pasirodyti gal labai, šiaip tai naujokai ir buvo perkami daugumą naujokų kaip komandos lyderiai, taip kad jie tą ir padarė. Pirmojo rungtynių pusėje jautis gal tokie papildomą įtampą, ar čia to, kad sezono startas prieš lygos? Turbūt ir tas, ir tas, ar tai įtampa, ar tai atsipalaidavimas, bet varžovai laisvai elgėsi su kamuoliu ir mus baudė. Na, tikiuosi, kad po to žaisim tokį kaip antrą pusę. Šimtasis taškas, tas simbolika, pirmas rungtynės papildoma nuotaika? Na, šiaip tai būčiau turėjęs laiko, gal būčiau sustabdęs, gal net netišką tokį metimą mes, bet aikštelė buvo jaunimas, degė noro, žiūrovai prašė, taip kad gerai, kai mes 100 taškų yra gerai, bet mums treneriams norėtųsi, kad varžovo pelnytų gal tik kokie 60, o ne 76. Manau, trečio kelnio pradžia išėjo žaidėjai tie, kurie bent pirmojo rungtynių pusėje buvo tokie energingesni, gyvesni ir jie davė gerą impulsą, tiek gynyboje, tiek puolime. O tada ir visi įsijungė, gerai įsijungė, kaip sakiau, ir patyrė jaunimas ir nebuvo dubių, kaip sakant, kai pradėjom vieną liniją, taip ir užbaigėm. Na, taip pataikėm gana neblogai, bet negaliu sakyti, kad pataikėm super fantastiškus metimus, dar ir prametėm keletą gerų tritaškių. Na, Klaipėdos komandos propaguoja tokį žaidimą, žiūrovai, visą tą atmosferą turbūt sukuria tokį impulsą, kad stengiame žaisti greitai ir jeigu leidžia, mes tritaškius. Aš jau labiau norėčiau, kad trenerė ne apie šias rungtynes, kadangi iš esmės sezono pradžioje, tai kaip įvertintumėt pasiruošimą visam sezonui ir šiek tiek tos tikslas yra kaip? Na, pasiruošimas yra toks, kad pasiruošimą geriausiai vertina rungtynės. Jeigu imant šias rungtynės, tai pasiruošim neblogai, laimėjom pirmas rungtynės. Tikrai Nevėžis yra gera komanda su geru treneriu ir jie taip pat laimėjo iš 8, kaip ir mes 7 rungtynės, tik Žalgiriui nusileido, taip kad žinojom, kad jie žaidžia gerai sezono pradžią. Pagal pirmas rungtynės vertinam, kad pasiruošėm gerai. Aišku, atrodo, kad dar vis galėjom ir tą geriau padaryti, bet svarbu galutinis rezultatas. Na, apie tikslus nesinori kažkur žiūrėti į priekį. Turim vieną tikslą, dabar turim sekantį tikslą. Rungtynės su Pasvalio Pieno žvaigždėmi išvyko ir norim laimėti ten rungtynės. O kažkokių tolimų tikslų nesinori per daug eskaluoti. Pirmiausia, noriu pasveikinti Neptūną su gražia pergale. Aišku, šiandien pirmą pusę kaip ir apylygiai sužaidėm, nes veikia mūsų puolimas antro pusėje. Paprasčiausiai Neptūnas pradėjo agresyviau dengtis ir mes neatsidengėm tose vietose, kur turėdavom atsidengti. Ko pasekoje padarėme 14 klaidų ir buvo daug iškart lengvų taškų. Neptūnas perėmė 10 kamuolių. Taip pat turėjo daugiau greitų atakų, biros ar 12 ar 10 mes, kur nei vienos neturėjom šiandien, kur galėjo būti mūsų gal stiprioji pusė. Ir visa problema buvo gynyboje, kad nesusigynėm viens prieš vieną, prieš 5 numerius, kur galėjom subaudot, kai turėjom 0 baudų eilę atakų ir niekaip
negalėdavom subauduoti prieš metimą arba metimo metu subaudodavom arba subaudodavom arba iš vis nesubaudodavom. Ir tai ketvirtam kelinį tai tik tai buvo tas toks blogas vaizdas, kuris labai blogai nuteikė, nes nei nežaidėm absoliučiai nei polime, nei gynyboje nebuvo atakos, kas paorganizuoja, nes atjungė mūsų pirmą numerį, aišku, kažkiek pavargo, to pasiekojo toks ir rezultatas. Gal nemanyčiau, nes mes sužaidėme eilę draugiškų rungtynių ir aišku pasimatė, kai pralošėm poro rungtynių, tos pačios bėdos ir dabar, kad ne visi žaidėjai susitvarko su agresyvia gynyba, mes neatsidengiam ten, kur turim atsidengti, laukiam kažko, kol priešininkas duos priimti, tada nutraukiamas derinys ir iniciatyvos turimtis žmogus tas, kuris su kamuoliu ne visi gali žaisti. Produktyviai turiu galvoj, kad papasuoti ar įsiveršti, atmesti, ar užbaigti ataką, ar metimą atlikti po triblingo. Taip, nu jam reikia dar, aš visą tai matau ir aišku, jam reikia dar daug mokytis, jausti tą žaidimą. Bet tai ateis, manau, su laiku. Ir pagrindinė jo problema dar yra gynyba, nes gynyboje jam reikia pasitemti, kaip turi būti, jeigu taip paprastai sakyti. O polime taip, jis kartais perlaiko kamuolį, bet iš kitos pusės jis ir atlieka rezultatyvias atakas. Situacija tokia ir yra, kad jisai neturi paleidžiamo raštą, bet jis laukiamas, o kas ten vyksta, ten jo klubo ir jo yra kaip situacija.